Laida Orijaus kelionės pristato Novaturo atostogenas. Didžiausia Tailando sala Phuketas. Prie Budos nepaprastai gera būti. Paplūdimiai iš atviruko. Toks grožis, kad norisi čia pasilikti amžinai šitam paplūdimiai. Svajonių viešbučiai už mažą kainą. Kai tokioje vietoje sėdi, daugiau ir lenda. Ir miestelis, kuriame viską norisi fotografuoti. Čia net maisto prekių parduotuvės atrodo kaip kažkokios galerijos. Aš kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Nuolatos keliauju po įdomiausias pasaulio vietas. Ieškau naujų istorijų ir patirčių. Mano kelionėse pasitaiko visko, nuo nuostabių atradimų iki pavojingų situacijų. Bet todėl man ir patinka keliauti, nes niekada nežinai, kuo viskas baigsis. Tailandas ypatingas tuo, kad vidiniai skrydžiai šioje šalyje yra labai labai pigus, todėl būtų tiesiog nuodėmė nepakeliauti iš vienos vietos į kitą. Beje, kuo vieta turistiškesnė, kuo labiau žinoma pasaulyje, tuo ten nuskristi pigiau, o skrydžių pasirinkimas būna labai platus, kone po reisą per valandą. Todėl ir siūlau pamatyti ne tik Tailando sostinę, bet ir gražiausias šio šalies salas. Phuketas – tai pati didžiausia ir labiausiai turistų lankoma Tailando sala. Phukete didžiulis pasirinkimas viešbučių privačių vilų ir nuomai skirtų būtų. Čia taip pat laukia labai platus sąrašas, ką veikti šioje saloje ir aplinkė. Nors tie, kas Tailandė lankėsi ne vieną kartą, greičiausiai jums pasakytų, kad šioje šalyje yra įdomesnių ir gražesnių kampelių, bet vis tik man atrodo, kad Phuketas tikrai yra vertas dėmesio. Renkantis, kur apsistoti, Phukete siūlau rinktis kuo labiau nuo miesto atitolusią vietą – gamtos apsuptyje. Atvykdami į Phuketą, žmonės daro tokią esminę vieną klaidą. Ieškodami viešbučio, jie stengiasi, kad viešbutis būtinai būtų ant jūros kranto. Ir tokiu būdu smarkiai permoka, nepagalvodami, kad Phuketas tai ne tik paplūdimiai, ne tik jūra, bet ir gražios džiunglės. O būtent džiunglėse įsikuria pigesni viešbučiai, kurie labiau stengiasi dėl klientų tam, kad juos pas save prisitrauktų. Jūs matot, kokia čia ypatinga aplinka. Phukete galima rasti labai skirtingų viešbučių ir tikrai reikia pripažinti, kad daug jų seni nutriušia ir nebetitinka šio laikinio keliautojo poreikių. Pats paprasčiausias būdas rasti kažką geresnio – pasitikrinti, kelintais metais viešbutis buvo pastatytas. Kuo jis bus naujesnis, tuo įdomesnis ir geresnis. Taip jau susiklostė, kad dėl milžiniškos konkurencijos vietos verslininkai kuo toliau tuo labiau stengiasi išsiskirti ir kažkuo ypatingu papirkti turistus. O senieji viešbučiai dėja užmygo ant laurų ir su kiekvienais metais atrodo vis liūdniau. O pats geriausias dalykas man, kad Phuketo viešbučiai stengiasi nebūti tie tokie milžiniški fabrikai, kur 1500 kambarių vienoje vietoje. Vietoj to, vietoj vieno didžiulio milžiniško pastato, jie stato daug mažų namelių, kuriuose būna po 2, po 4 kambarius ir taip sukuriamas jaukumas ir ramybė. Phukete reikia suprasti vieną dalyką. Čia nebūtina kasdien kažkur važiuoti ir kažką ypatingo veikti. Jeigu pasirenki viešbutį gamtoje, tu tiesiog gali išsidrėpti po palmę ar šalia patikusio krūmo ir visą dieną skaityti knygas, dirbti kompiuteriu ar tiesiog snūduriuoti pavėsyje. Šitame viešbutyje viskas apgalvota, kad žmogus būtų kuo arčiau gamtos. Pavyzdžiui, jeigu tu nori valgyti, valgai tarp vandens ir žalumynų, tokiam baseine su augalais. Ir aišku, panoraminiu vaizdu. Kai tokioje vietoje sėdi, daugiau ir lenda. Matydami tokius vaizdus, jūs tikrai galite įsitikinti, kad Tailande viešbučiai tai tikrai ne tik nakvynės vieta. Jie stengiasi žymiai labiau ir savo viešbučių daro kažką tokio ypatingo, kad čia tiesiog būtų gera leisti laiką ir kuo ilgiau, nes norėtų čia išvykti.
Milžiniškas kambarys dviems asmenims čia kainuoja apie 70 eurų už naktį. Taip pat gauni pusryčius ir aišku gali naudotis visais viešbučio teritorijoje esančiais baseinais ir kitais malonumais. Sakoma, nebuvai Pukete, jeigu nebuvai ant šito kalno. Taip patiems vietiniams gyventojams svarbiausia visai ne nuostabūs paplūdimiai ir tikrai ne viešbučiai, o būtent šita vieta. Atvykus čia, savo pinigines galite padėti į pavėsį, jų naudoti nereikės, nors labai dažnai turistus čia pasitinka visokie neaiškus tipai, kurie čia kalbina kažką, iškart sako, sumokėk už bilietą, parodysiu tau viską čia įdomiausiai, bet iš tikrųjų niekam nieko mokėti nereikia. Įėjimas yra nemokamas, tiesiog atvažiuoji ir keliauji. Bet vis dėlto taisyklių yra. Atvykti iš paplūdimio negalima. Jeigu atvykstate iš paplūdimio, turite persirengti. Privalo būti pagarba būdai ir štai čia yra parodyta, kaip eiti negalima. Apnuogintų pečių negalima. Palaidinę kažkokią tokią laisvesnę negalima. Jokių bambų negalima, išsidirbinėjimų tokių negalima. Vienas petys atidengtas, kitas uždengtas jokių būdų. Maudimosi kelnaičių negalima ir trumpus sijonukų irgi negalima. Jeigu jau taip atsitiko, kad į Puketą atvykote tik su tokia apranga, o norit vis dėlto atvykti čia, tai stojat į šitą eilę. Ir šitoj eilėj, štai, aukštas vyriškis jau nori kažką nusipirkti, perkėsi uždangalą, štai. Štai, čia galima nusipirkti, užsidengti kojas, galima užsidengti pečius, ką tik norite. Štai šitas vyras spėjo užsidengti savo didelius raumenis, nes irgi raumenis prie būdos nelabai. Sakoma, kad ant šio kalno reikia atsidurti dėl dviejų priežasčių. Pirmoji, nuo jo atsiveria įspūdinga visos salos panorama. O antroji priežastis skirta dvasiniams ieškotojams. Jie čia pasisėmė ypatingos energijos. Kaip man aiškino keli sutiktieji, kuo ilgiau būni ant kalno, tuo daugiau atsiranda vidinių jėgų. Čia atvykus be abejo galima paukoti pinigų, nes visa šita teritorija, kadangi yra nemokamas įėjimas, išlaikoma tik iš žmonių aukų, o aukas visą parą, 24 valandas per parą, saugo sargybą. Tai yra markizas ir jo kolegos, jie čia būna labai budrus, atidus, kad niekas pinigų neištrauktų. Pagarba jums, ačiū, ačiū, kad saugot, ačiū, kad žiūrite, ačiū labai, ačiū. Kai kurie žmonės sako, kad šis kalnas yra įspūdingiausia vieta visame Tailande. Ypač jeigu atvyksti labai anksti ryte, tekant saulei. Sakoma, kad būtent tokiu laiku galima patirti ypatingąjį Budos prisilietimą. Štai ir tas didysis grožis. Angliškai Big Buda, lietuviškai didžioji Buda, didžioji Budos skulptūra. 45 metrų aukščio, 25 metrų pločio, įspūdingo dydžio statula. Nuo kurios atsiveria pilnas Puketo vaizdas, 360 laipsnių į visas puses. Beje, toks įdomus dalykas, šitas statinys, toks atrodo didingas, senovinis, iš tikrųjų yra visai naujas. Pradėtas statyti 2004, baigtas tik 2014. Ir dar man įdomu, pasidomėjau, kiek kainavo pastatyti tokį įspūdingą reikalą, tai suma net neviršyje milijono dolerių, kas mano galva yra pakankamai nedidelė suma. Tokio dydžio statulai. Prie didžiojo Budos reikia atsikvėpti, niekur neskubėti ir tiesiog mėgautis šią akimirką. Pažiūrėti tiesiai Budą į akis, pasakyti jam savo norus, išsilieti, jeigu kažkas susikaupė viduje. Prieš važiuodamas čia internete skaičiau tokius atsiliepimus, kad prie Budos nepaprastai gera būti. Atsisėdi ir užhipnotizuoja tas vaizdas, ta ramybė. Jeigu nebūtų aplink vaikštančių tiek daug turistų, iš viso būtų ideali vietelė. Tai, ko nesitikėjau, galima ne tik prie Budos pavaikščioti, ne tik prie jos pasėdėti, bet ir užeiti į Budos vidų. Ir žinot, pasakysiu atvirai, užėjus, tas įspūdis truputėlį nublanksta. Nus, vidus Budos visiškai neįspūdingas, panašu į kažkokio monolitinio pastato laiptinę. Galėjo kažkaip gražiau čia pasistengti. Aš gal net neleisčiau turistų, kad jie nepamatytų, kad stebuklo vidus yra toks žemiškas ir paprastas. Budos viduje visuomet galima sutikti šventikų, vienuolių, keliaujančių maldininkų ar kokių nors dvasinių vadovų. Man irgi pasisekė sutikti vieną ypatingą žmogų.
patį svarbiausią ant šio didžiojo kalno. O čia yra ponas Pufuan. Nice to meet you. He's like a founder of this place. Do everything. Yeah, and look founder? Yeah. Oh my God. Yeah. Čia yra šeimininkas, didžiulė pagarba, didžiulė pagarba. Pažvelgęs man į akis, didysis meistras iškart pajuto, kad esu deramai nenusiraminęs, todėl pasiūlė pamokyti, kaip galima maksimaliai greitai atsipalaiduoti ir kaip atsijungti nuo išorinio pasaulio, bei pajausti kažką labai malonaus ir gero. Štai šitas ponas čia moko visus nusiraminti. Užėję į Budos vidų, jūs galite per 7 minutės išmokti laimingos meditacijos. Ir štai labai paprastas būdas, visa schema, kaip tą padaryti. Padarysim pamokėlę. Niko. Aha. Tiesiai pasakysiu, neatsipalaidau visiškai. Visai, kad buvau labai stempęs, kad prieš mokytoją nepasišiukšlinčiau. Galvojau, kaip aš atrodau ir ar aš neatsilieku ir visa kita. Žodžiu, atsipalaiduokit. Čia reikia atsipalaiduot būtent tai, ko man nepavyko padaryti. Jeigu jūs mokate padaryti, tai su meistru čia nemokamai. Vėlgi, fantastika, iš tikrųjų. Senas dalykas, ko aš noriu išmokti, jogos. Ir šita vieta turbūt yra viena geriausių vietų mokytis. Buvau naivus, tikėdamasis, kad iškart viskas pavyks. Deja, ant šio kalno reikės užkilti dar bent porą kartų. Galbūt tada jau ir pajausiu tą tikrai gėrio ir pilnatvės jausmą. Kas daugumai žmonių patinka Pukete, tai kad šitoj saloje viskas arti pakankamai. Tu gali valandos bėgį apvažiuoti labai skirtingas vietas nuo paplūdimio iki tikrų džiunglių. Štai, tikros džiunglės, tikra gamta, girdisi beždžionėlių skleidžiami garsai, girdisi upelio čiurlenimas, žodžiu, patenki į tokį visiškai, visiškai gamtos prieglobstį. Pukėto nacionaliniuose parkuose galima valandų valandas vaikščioti po pačias tikriausias džiunglės. Kai kurie taip sportuoja, kai kurie ilsisi ir rengia piknikus. Dar tai gali būti atsvara paplūdimiui, ypač labai karštomis dienomis, nes nacionaliniame parke teka gaivi upė. Vienas iš tų dalykų, kai norisi čia Pukete turėti gaivesnę dieną, žmonės atvažiuoja prie krioklio. Ir čia ne tik galima išsimaudyti versmėse, bet ir labai mėgstamas dalykas tarp turistų pasidaryti pikniką ant vieno iš šitų akmenų. Atsiveži maisto, gėrimų ir su šeima ar su draugais sėdi čia puotauti. Tik labai svarbu atsiminti, kad vaikštant tokiais nacionalinio parko takeliais, jokių būdų negalima išklysti iš maršruto. Vis tik nereikėtų pamiršti, kad aplinkui pati tikriausia laukinė gamta ir aišku laukiniai gyvūnai. Čia baisu šokti. Akmenys visur. Ai. Nu va. Norėjau čia galima dabar nusirengti ir šokti tiesiai po kriokliu. Pats geriausias dalykas tokia karšta diena. 35 laipsnių šilumos. Kol čia ateini, tikrai tą visų savo kūnų jauti. Dar viena vieta, kur aš suprantu, kodėl žmonės taip myli keliones po Tailandą. Jis yra be galo įvairus ir čia, atvykęs į vieną vietą, tu patiri daug labai skirtingų išgyvenimų.
Man didelė garbė jums pristatyti Phuket Town, šitos salos širdį, miestą, kurio didžiuojasi patys puketiečiai. Ko man labiausiai išsiskiria Phuket Town iš visos salos, tai šito miesto kavinės, parduotuvėlės, restoranai yra labai labai stilingi. Jeigu ieškot kažko tai tokio, kas tiktų gražiom nuotraukom, tai atvažiuokit čia ir mato, čia yra paprasta kavinukė gerti kavai. Ir štai, sėdėtų lik sode. Labai stilinga, labai gražu ir be abejo, tokias vietas labai mėgsta žmonės, naudojantys socialinius tinklus. Čia visada vyksta fotosesijos. Ir štai, žmonės bando išlaužti gražiausias pozas, kad pavyktų įspūdinga nuotrauka ne tik draugams, bet ir sekėjams internete. Šis miestas kažkada net yra patekęs į labiausiai fotografuojamų pasaulio miestų sąrašą. Čia atvyksta visokie blogeriai, meniniai fotografai, o taip pat ir dailininkai. Jie tiesiog vaikšto gatvėmis ir ieško gražiausių kampelių. Dar vienas įrodymas, kad Phuket Town turi labai išskirtinių stilingų vietų. Tai šitą miestą niekada neskubėkite sėsti į pačią pirmą pasitaikiusią vietą. Suraskit kažką tokio stilingo ir gražaus. Užsisakiau tai, ką geria visi tailandiečiai. Pieno arbata, tai vadinasi šitas gėrimas. Ir jis čia kainuoja tik tai eurą 20. Įsivaizduokit, už eurą 20 nusipirki patį stilingiausią mieste gėrimą. Taip, ir iš karto tokioje vietoje, ką reikia pasiruošti, prieš geriant, pasiimti telefoną ir padaryti gražią nuotrauką. Ir pati garsiausia Phuket Towno gatvelė Soi Romani. Čia net maisto prekių parduotuvės atrodo kaip kažkokios galerijos. Atrodo, kad čia filmavo kažkokį filmą ir paliko visas dekoracijas. Va, liko parduotuvė. Kokios stilingos parduotuvės, hipsterių parduotuvėlė, kur štai tokia ponė su ponė prekiauja gražiais marškinėliais. Okei, okay, ateikus. Šitą miestą labai aiškiai galėjo suvokti, kaip skurda ir tokius senus, apsilaupusius namus gali gražiai užmaskuoti pastelinės spalvas. Vat nudažiai ryškiai ir iš karto tie namai atrodo ypatingai. Norisi prie jų būti, norisi užeiti, pažiūrėti, kas ten viduj. Phuketo miestas patiks ir ieškantiems skanaus bei gražiai pateikto maisto. Dauguma kavinių čia puikiai žino, kad turistai nori ne tik numalšinti alkį, bet ir papuošti savo socialinių tinklų anketas. Phuketas, kaip ir visi Tailando regionai, turi savo išskirtinę vietinę virtuvę. O geriausia vieta jos paragauti yra Phuket Town. Tai mažiausiai turistinis miestas ir labiausiai mylimas pačių vietinių. Todėl čia sako ir geriausias vietinis maistas. Tai susipažįstu su vietinė virtuve, ragauju vieną populiariausių užkandžių. Nusižiūrėjau iš tikrųjų nuo gretimo stalo, visi užsisakinėja tą patį, tai yra krevetės. Pasirodo, šitos krevetės atnešamos su lūkštais ir pasirodo, lūkštenti jų net nereikia. Dediesi ant priedo, pavyzdžiui, ant agurko ir tokį kaip sumuštinį valgai. Krevetės, lūkšteliai, daug čili sėklų ir agurkas. Pirmas dalykas, tai labai degina, nes labai daug čili. O antras dalykas, labai keista valgyti krevečių lūkštus. Nepasakyčiau, kad tai skanu, bet vietiniai labai mėgsta. Tai vat ir rodo, ant kiek gali skirtis žmonių skoniai. O čia yra didžiausia Phuketo salos įžymybė. Patiekalas, kurį privalai paragauti atvykęs į šitą salą. Tai yra kario padaže troškintas krabas ir vietiniai tradiciniai makaronai, ryžių makaronai. Kaip valgyti šitą patiekalą, aš kol kas neįsivaizduoju ir tam yra panelė ponė Noki. Taip, pirmiausia, dėdėsi makaronų. Okay, two. Okay, nice. Ir tada... Ėmė kuo daugiau padažo, krabo mėsos. Very good smell. Yeah, it's... Okay. And now? Ir net man parodysi burną galdės. Sorry. Okay, yeah. Okay, now. Čik-čik, okay, čik-čik. Ir valgau. Thank you very much. Prašiau, kad padarytų švelniai. Yra vis tiek šiek tiek aštru, tai tikrai nebijokite Tailandė prašyti švelniai. Niekada nebus per daug švelniai, nes net ir čia švelni porcija šiek tiek aštroka. Patiekalas tikrai labai skanus ir labai paprastas. Ne, makaronai, krabų mėsa ir kario padažas. Jeigu mėgstat karį, labai patiks. Jeigu kario nemėgstat, turbūt geriau neužsisakinėt.
O dabar parodysiu jums tai, kodėl Puketas toks populiarus ir už ką žmonės jį taip myli. Pats svarbiausias dalykas čia – nepaprasto grožio paplūdimiai. Jeigu norite pamatyti gražiausius Puketo paplūdimius, turite atvykti į Patongo centrą ir čia prieplaukoje susirasti kapitonus. Jie čia stovi dažniausiai su tokiais stendukais ir siūlo įvairiausius paplūdimius. Kaip ponas Pui sako, pats geriausias yra Freedom Beach. Freedom Beach is the best. Yes. It's the best. Išsimuškit kainą, kuo geriausia, nusimuškit dvigubai bent jau ir tada tiesiai į Misterio Pui laivelį plaukit į svajonių paplūdimį. Pasiimti tokią privačią valtį, su kuria galite plaukioti, kad ir visą dieną po įvairiausius paplūdimius, kainuoja 40 eurų. Į vieną tokį plaukimą čia gali tilpti kokie 5-6 žmonės. Jeigu plaukiate tik tai vienas arba dviese, mokėti reikės vis tiek tą pačią kainą. Jeigu daugiau žmonių, pavyzdžiui, didesnė 10 žmonių kompanija, kaina būtų šiek tiek brangesnė, kokio 10 eurų plius. Štai ir atlaukėm į vieną gražiausių Puketo apylinkėse paplūdimių, kuris vadinasi Freedom Beach, laisvas paplūdimys, nes čia visada būna mažai žmonių. Dabar reikia saugiai išsilaipinti iš tos medinės geldos. Opa. Tai kai tu samdai tokį laivelį, gali paprašyti, kad komanda tavęs lauktų asmeniškai tiek, kiek tu norėsi. Gali laukti visą dieną, gali laukti valandą, taip kaip jūs panorėsite. Ir taip pat galite paplaukyti po apylinkės. Viskas priklauso nuo jūsų norų. Nors, sako, dauguma žmonių atlaukia čia ir pamatė šitą grožį, niekur nenori iš jo eiti, lieka čia visai dieną. Freedom Beach pasiekiamas dviem būdais. Jūs čia galite už pinigus atplaukti laiveliu, kaip padariau aš, arba jeigu turite daugiau sveikatos ir jėgų, ir jeigu norite daugiau nuotykių, galite čia džiugiuoti per džiunglės. Yra tiesus kelias, džiunglėse kalniukai, lygumos kalniukai, į apačią aukštyn žemyn ir pasiekė šitą nuostabų paplūdimį. Labai nesunku paaiškinti, ką reiškia Freedom Beach, ką reiškia ta laisvė. Jūs čia galite jaustis kaip tikri tarzanai, visiškai, visiškai laisvai laukinėje gamtoje. Ir rinkitės iš kelių opcijų. Galite gulėti štai ant šitų akmenų, kurie, tiesą sakant, man labai primena Seišelių salas, arba galite gulėti, mėgautis, šokinėti ant šito baltutėlio, minkštutėlio smėlio. Svajonis smėlis. Visa aplinka čia, kur be pasisuksi, yra, atrodo, kaip iš tų visų atostoginių katalogų, kur atrodo, kad žiūri ne į vietą žemėje, o į kažkokį tai nežemišką rojų. Bebūtų nuostabu šitas smėlis, kokio grožio bebūtų tie akmenys, vis dėlto. Pats gražiausias dalykas mums, atvykusiems iš savo Baltijos jūros, yra šitos jūros spalva. Smaragdinė, tokia žalsva. Ypatingai, kaip pašviečia saulė, pasimato visas jos tas tikrasis grožis. Visur, net ir laisvam paplūdimy, atokiam nuo pasaulio, yra pardavėjų, kurie kažko prekiauja. Tai čia mergina pati savo rankomis išpjausto arbūzą, mango, kokoso gabaliukai, melionai, daug vaisių, žodžiu, yra. Tai šviežus šalti, beje, vaisiai, jinai išlaiko jos šaltus, nežinau kokiu čia būdu, matyt, turi atsvežus ledukų. Taip pat yra užkandžių, vafliukai, traškučiai, žodžiu, visa mobili parduotuvė ir mergina prekiauja, rūpinasi čia atvykusiais svečiais. Penki. Iš tikrųjų, tai pagalvojus jokinga, čia visi reklamuoja, kad šitas paplūdimys yra slaptas, pasislėpęs, civilizacijos čia nėra ir taip toliau, bet kartu su visa ta reklama čia įsikūrė ir versliukai. Štai, jeigu ten yra mobili pardavėja, tai čia toks turgelis vietinis, čia gėrimai, čia kavinė, mobili kavinė, įsivaizduokit, čia kepa vištos šlaunelės, štai, tiesiai grill, nuostabus kvapas, very good smell.
Labai geras kabas. O čia irgi kavinukė, bariukas, kur jums tiesiai gali išskaptuoti čia surastus kokosus. O ten dar ir kukurūzus kepa. Apie šitą vietą pirmą kartą skaičiau tokiam straipsnėje 100 vietų, kurias privalai pamatyti prieš mirtį. Ir iš tikrųjų, čia būdamas supranti, kad tokioj vietoje numirti tikrai nebūtų gėda. Toks grožis, kad norisi čia pasilikti amžinai šitam paplūdimį. Tik kiekvieną minutį čia vis daugėja turistų. Ir atrodo, kad kai pasibaigs visi tie pandeminiai dalykai, kad Freedom Beach gali būti, kad neatrodys toks Freedom, koks jis yra dabar. Toks tušės ir toks ramus. Ir toks gražus, nes dar kokie dvigubai tiek žmonių ir jau čia būtų ne taip jauku. Laida Orijaus kelionės pristato Novaturo atostogenas.